Tai šiandien nutariau paimti tokį tekstą, kuris yra vienas pagrindinių tekstų mano disertacijai. Ir pat pagalvojau, gal jeigu šitas tekstas būtų įdomus, jeigu čia, taip sakant, priliptų, galėtumėm nagrinėti, man iš tikrųjų būtų irgi paspirtis ruoštis, ar ne, ką reikia disertacijai. Dabar rašau. Ir tuo pačiu, taip, dabar rašomai. Taip, daktaro, taip. Ir taip, ir, nu, ir iš tikrųjų, vat buvo dabar, pavyzdžiui, kol čia rašiaus, tai buvo pakankamai naudinga ir vat ir buvo paskata pabandyti padaryti, mes taip sparčiai ir dėl to net nesimčiau teksto elektroniniu pavidalu, sparčiai padarytas toksai vertimas, kažkas žiūrint į graikišką, kažkas į vertimus anglišką, rusišką, toks, galima sakyti, iš esmės paskubom padarytas prasminis ar ne vertimas. Na, bet manau, kad kiek suprantu, prasme daug kur, manau, kad perdaviau. Ir kitas dalykas, kad, aišku, dėl to, kad sparčiai tas vertimas darytas, kai ką dar ir šiandien taisiau, tai gali būti visokių, ar ne, ten, nu, ar ne, riktų klaidų kažkokių taip papulti taip toliau. Bet manau, kad labai gerai, kad turim galimybę dabar ar ne panagrinėti šitą tekstą lietuviškai, nes iš tikrųjų tekstas vadinasi mistagogija. Ir šitas žodis, ar ne? Tai iš tikrųjų tas žodis pats mistagogija, tai ir buvo vienas, taip sakant, kai mes pradėjome šitos bažnyčios tėvų skaitimus susitikimus, tai jisai buvo vienas iš centrinių mūsų terminų, mistagogija ir filosofija. Ir būtent mes ir pozicionavom pačius šitos susitikimus kaip tam tikrą mistagogiją. O ką reiškia mistagogija, tai žodis, kuris susideda iš dviejų žodžių, vienas yra graikiškas žodis mysterion, kuris reiškia slėpinį, paslaptį, taip pat ir sakramentą. O kitas yra ago žodis graikiškas, kuris reiškia vedu, vesti. Ir pažodžiu, ir net tai yra įvesdinimas, įslėpinius, sakramentus. Ir ankstyvojo bažnyčiai, vat, dvi sąvokos, kuris ėjo koja kojan, tai buvo katechezė ir mistagogija. Katechezė tai buvo pasiruošimas krikštui, mistagogija tai buvo pakrikštytų asmenų supažindinimas su bažnyčios slėpiniais, kaip jau buvo vadinami, arba jeigu ir konkrečiau kartais, ir su sakramentais, ar ne. Ir mes šitose susitikimuose irgi esam skaitę Kirilo Jeruzaliečio tekstų, ir kurį laiką ten skaitėm Kirilo Jeruzaliečio katechezės, kurios buvo apie tikėjimą, pamokymas, pasiruošimo krikštui. O dar paskui skaitėm šiek tiek fragmentų iš Kirilų Jeruzaliečiai priskiriamų, bet neaišku, ar pats Kirilas Jeruzalietis parašė mistagogijų, tai yra būtent jo pamokslai sakyti naujai pakrikštytiems asmenims, kurie jau priėmė krikštą, priėmė sutvirtinimą, komuniją, tada su juo išeidavo ten į tokią bažnyčią Jeruzalėj, ir toj bažnyčiai ramiai susėdė, jie kalbėdavosi apie tos slėpinius, ką reiškia krikštas, ką reiškia Eucharistija, ką reiškia sutvirtinimas, ten iš viso penki tokie pokalbiai yra išlikę, kurie yra vadinasi mistagoginiai pokalbiai. Ir tai yra pirmas kartas, vat, Kirilas Jeruzalietis yra pirmas autorius, kuris vat, tokį sisteminį mokymą apie sakramentus, taip pat ir pavadino mistagogiją. Ir kaip sakiau, vat, mūsų kaip ir buvo, ir minė tokia mintis, ar ne, kaip pradėjom šitos bažnyčios tėvų skaitimus, kad būtent toksai krikščioniško tikėjimo gilinimas jau pakarišti tiem žmonėm, ar ne. Taip galima būtų pasakyti, nu tam visi taip pavadino mistagogiją. Ir iš karto, kadangi vat, paminėjau ir, kaip sakant, ankstesnius kažkokius skaitimus, įrašus, tai irgi norėjau pasakyti tam tikrus dalykus, techninius tokius. Tai pirmas, kad įėjus į www.ortodoksas.lt ir ten nuėjusi skilti forumas. Galima patekti į Google Groupsą, kuriame mes įsintinėsim naujienas, naujas Google Groupsas. Ankstesnį buvau perspėjęs, kad naikinam, nes
labai daug žmonių, kurie su mumis prieš 5 metus pradėjo bažnyčios tėvų skaitimus, dabar jau nebevaikšto dėl to, kad jų pašto dėžučių nekimšti šlamštu. Tai padarysim naują tą grupę, kad susirašinėtumėm ar ne su asmenim, kurie laiškus norės gauti, kurie norės naujienas gauti. Tai vat, ir ten galima prisijungti net ir pačiam, vat, mačiau žmonės, kurie jau užeina prisijungę prie, taip sakant, naujienlaiškio, paprastai pasakius, mūsų to paskaitų. O jeigu nueiti internete trumpesniu adresu, tai yra video.ortodoksas.lt, tai galima iš karto patekti į YouTube kanalą, kur yra mano ir kunigo Vitalio Daupro įvairius video ir tame tarpe šitų visų susitikimo video. Tai čia tokie techniniai dalykai. Tai vat, o dabar grįžkime prie konteksto, ir net tai šiandien skaitom istologinį tekstą. Ir tai paprastai pasakius, jeigu kalbėti apie to, kas vadinasi, ar ne, yra terminas Eucharistija, mums visiems suprantamas. Tai yra, ar ne, o, tas sakramentas taip vadinasi, kuris dar vadinasi komunija, ar ne, bet graikiškų tėvų raštuose tas pats gali būti pavadinta liturgija tiesiog. Dieviška liturgija gali būti vadinta susirinkimu arba sinaksis, na gal rašysiu sinaksis. Na čia tokie būtų pagrindiniai terminai ir visą tai nurodo į Eucharistiją. Netgi žodis sinaksis, susirinkimas, pirmiausiai suponuoja Eucharistiją, nes turim turėti omeny, kad nei krikštas, nei sutvirtinimas tuo metu, jeigu čia kalbu apie graikiškąją pusę, ir ne, tai faktiškai labai ilgai krikštas ir sutvirtinimas neįsivaizduojami be Eucharistijos. Tai yra paprastai, jeigu būdavo krikšto apeigos, tai jos buvo sujungtos su Eucharistijos šventimu ir po krikšto priimdavo Eucharistiją. Ir dėl to pas žodis liturgija, graikiškose tėvų raštuose dieviško liturgija, šventoji liturgija, šventasis susirinkimas, reiškia tiesiog Eucharistija. Ir jeigu vat, šią prasme kalbėti apie liturgijos komentarus, apie Eucharistijos, apie krikšto komentarus, tai iš tikro pirmasis krikščioniškose raštuose ir ne, mes jų turim pakankamai mažai. Šioks toks aprašymas yra Didachiai, kurią vat, kaip tik baigiam skaityti vieną kartą. Toliau Justino Kankinio raštuose šiekia tokie struktūros, tas visas atpasakojimas liturgijos. Paskui Irinėjus Leonietis šiek tiek apie Eucharistiją kalba. O sprogimas ir atsiradimas tokio žanro kaip liturgijos komentaras, kaip katechetiniai mistagoginiai raštai, tai vyksta 4 amžiuje. Ir 4 amžiuje tai galima sėti su tuo, kad bažnyčia po jau paskutinių didelių persikėjimų tampa legalia religija Romos imperijoje. Negana to, imperatoriai patys arba prijaučiantis krikščionybė arba krikščionis didina autoritetą krikščionybės, labai daug žmonių atsiverčia į krikščionybę ir tada 363 metais, jeigu neklystu, Laodikėjas. Laodikėja. Vietinės bažnyčios susirinkimas priima du kanonus, 46 ir 47, kurie įpareigoja visą bažnyčią, kuriuose teigia 46, kad absoliučiai kiekvieną asmenį norinti krikštytis būtina paruošti specialiai apmokant. Kitaip tariant, įvedama privaloma katechizacija bažnyčiai ir dažniausiai trunka ten metus arba du, kartais būna trumpiau, kartais ilgiau ir įvedamas sistemingas ruošimas norinčių krikštytis. O 47 kanonas kalba apie tai, kad jeigu žmogų ligos arba mirties grėsmės atveju pakrikštyje be mokymų, jeigu jisai pasveiksta ir yra gyvas sveikas, tokiu atveju jam jau po krikšto įsijungia 46 kanonas ir tada jisai privalo būti apmokytas po krikšto tai, ką katechumenai išeina prieš krikštą. Na ir kaip sakiau, formuojasi ir ne du žanrai, kaip sakiau, vat pats pirmas pavyzdys tai Kirilas Trizulietis, katechetizė mistagogija, na ir paskui galima sakyti, formuojasi dvi pagrindinės tokios tradicijos liturginių komentarų. Ir jos sutampa iš esmės su, daug maž su tuo, kaip
skaito skirtingos mokyklos katechetinės šventąjį raštą. Su šventojo rašto aiškinimu. Ir galima sakyti, grubiai tai tariant, yra aleksandrietiška ir antiochietiška mokyklos. Ir gal žinot ar ne, pirmiausia, gal pradėsim nuo antiochietiškos mokyklos. Kuo skiriasi švento rašto interpretacija aleksandrietiška ir antiochietiška? Labai jūs, Ričardai, gal. Pažodinis ir poetinis vertimas. Nu, alegorinis, taip, taip. Tai va. Taip. Tai būtų Aleksandrija būtų alegorinis interpretavimas, o Antiochija pažodinis. Ir, na, grubiai tariant, tai Antiochija daugiau gilinusi į pažodinę šventą rašto prasmę, į istorinę prasmę, į kontekstą istorinį, stengiasi daugiau aiškinti šventąjį raštą ir tiesioginė prasme, ir moralinė prasme, o aleksandrietiška vystė tokį vat, kontemplatyvų šventąjį raštą skaitymą, aiškina daug alegoriškai, kaip jie sakydavo, aleksandriečiai dvasiškai, ar ne, ir taip išsiskyrė dvi tokios skirtingos mokyklos, kurios vėliau, galima sakyti, buvo tam tikro būdu sintezuotos jų vėlesnėje tradicijoje. Ir lygiai taip pat, kas liečia liturgiją, tai vat Kirilas ir Jeruzalietis iš esmės buvo antiochietiškos mokyklos atstovas ir panašiai kaip šventą raštą linkęs aiškinti tiesiogiai ir istoriškai, taip ir liturgijos veiksmus jisai aiškina, nors ir ten kalba apie tam tikrus simbolius, bet jis mažai atsiplėšia nuo pažodinės liturgijos prasmės. Ir vėlesni šitos tradicijos atstovai, pavyzdžiui, Teodoras Mopsuestietis, jie arba ten netgi, man atrodo, galima būtų susieti ir vakarų netgi, lotyniškąją tradiciją irgi su šita, vadinkim, sąlyginai tendencija, tai daugiau laikosi pažodinės apeigų interpretacijos. O aleksandrietiškoji mokykla, ji interpretuoja alegoriškai, ar ne, ir liturgijoje lygiai taip pat įžvelgia simbolius, mistinę tikrovę ir panašiai. Ir kas liečia šitą tendenciją, jau čia nekalbam apie mokyklą, bet apie jos suformuotą tendenciją, tai yra polinkį tokį, tai iš vyresnių pirmo tūkstantmečio autorių, itin ryškus ar ne, du autoriai garsus, kurie atitinka šitą liturgijos interpretavimo tendenciją, tai yra toksai pseudo Dionizijus Areopagietis. Kuris parašė veikalą apie bažnyčios hierarchiją, kurioje aiškina krikštą ir Eucharistiją, kas tai yra. Ir šventas Maksimas išpažinėjas, kurį mes šiandien ir skaitom. Tačiau antiochietiškos tendencijos, taip, Čia jie. A, aleksandrietiškos. aleksandrietiškos. Tai ką tik sakai, kad... kad ir liko. Kaip? Kad... ai, gal sumaišau. Gal aš... Taip. Aleksandrietiškos, taip? Aleksandrietiškos. Alegorinės. Taip, alegorinės. Gal aš riktą padariau. Antiochietiškos tai būtų Kirilas Rizalietis, Teodoras Mopsuestietis, tokie ryškiausi du atstovai. Minėjai. O aleksandrietiškos Dionizijus Areopagietis ir Maksimas išpažinėjas. Gal kokį riktą netyčia padariau. Tai va, tai ir Dionizijus Areopagietis rašo apie bažnyčios hierarchiją, o Maksimas išpažinėjas rašo veikalą, vat, kurį ir skaitysim, kuris taip vadinasi, mistagogija, arba, vat, jeigu taip ne pažodžiui išvertus, ar ne, tai prasmiškai, tai įvedimas arba įvadas į krikščionybės slėpinius, ar ne, supažindinimas su krikščionybės slėpiniais. Ir šiek tiek apie patį Maksimą išpažinėję, iš tikrųjų apie patį Maksimą išpažinėję, tai ir žinoma labai mažai. Nes yra išlikę du Maksimo išpažinėjo gyvenimo aprašymai, graikiškas ir syriškas. Ir graikiškas yra savo žanro hagiografija, tai yra šventojo gyvenimo aprašymas. Ir ten, aišku, Maksimas išpažinėjimas labai pozityviai vaizduojamas. Ir matyt, dėl to irgi aprašoma, kad jis gimęs labai kilnioje šeimoje, turėjo labai gerą filosofinį ir kitokį išsilavinimą.
ir paskui tapo valdininku Konstantinopolį, imperijos sostinėje. Tuo tarpu siriškasis, o sirai maronitai, jie buvo labai negatyviai nusiteikę Maksimo išpažinėjo atžvilgiu, ir tuoj paaiškinsiu kodėl. Siriškasis, tas aprašymas gyvenimo, jis priešingai yra skirtas tam, kad papeikti tokį vat eretiką, piktą žmogų, kaip Maksimo išpažinėja, ir dėl to visiškai priešingas tonas, ir rašoma, kad jis gimė visai ne Konstantinopolyje, visai ne kilnioj šeimoj, o Palestinoj, o Palestina tai čia jau buvo iš karto labai baisu tais laikais, kad jis Palestinoj gimė, ir kad taip, kad jisai gimė labai skurdžioj, nekilmingoj šeimoj, ir tik paskui jisai jau ten prasimušė į aukštesnius sluoksnius, žodžiu. Ir mokslininkai ilgai ginčijosi ir besiginčijo, kuris iš gyvenimų aprašymų tikslesnis, kai kurie dalykai ten sutampa, kai kurie ne. Bet paskutinius, sakykim, gal galima sakyti kokius 20 metų, tai jau pradėjo linkti daugelis mokslininkų link to, kad greičiausiai siriškas aprašymas, kad jisai nebuvo kilmingas, yra tikslesnis. Ir, bet tam tikra prasme jis dar labiau išaukštino Maksimo išpažinėję kaip asmenį, nes jisai pasirodo, kad filosofijos mokėsi savarankiškai, o filosofija, kaip mato tyrinėtojai, pas jį labiau aukštam lygmenį. Ir bendrai išmanimas, bažnyčios tėvų išmanimas, kitų dalykų, ir taip sakant, mūsų akimis žiūrint, ar ne, šiuolaikinis žmogaus, tai aišku, mums žmogus, kuris pats visko pasiekė gyvenime, yra dar kilnesnis, negu kuris visą gimė turtingoje šeimoje, bet tais laikais mąstė biografija kitaip. Tai vienas žodžius gimė arba Konstantinopolė, arba Palestinoje, tiksliai yra nežinoma, bet jo, taip sakant, gyvenimo faktai vis labiau ryškėja dėl to, kad jisai įsivelia į tokius ginčus, kurie vadinasi ginčai dėl monoteletizmo, arba dėl to, kiek valių turėjo Kristus, ar ne. Nes tuo metu imperijoje, Bizantijos imperijoje, tai vadinama, arba Rytų Romos imperijoje, dvi stipriausios krikščionybės formos buvo ortodoksinė krikščionybė ir monofizitizmas. Monofizitizmas teigia, kad Kristus turėjo tik vieną prigimtį, kad Dievui įsikūnijusi žmogų, ten buvo skirtingų variantų to mokymo, bet grubiai tariant, Dievui įsikūnijusi žmogų buvo viena dievažmogiška prigimtis, o tuo tarpu dominuojanti ortodoksiška bažnyčia teigia, kad dvi prigimtis, ar ne, taip pat dabar moko ir ortodoksų bažnyčia, ir katalikai, ir protestantai, kad dvi prigimtis buvo Kristus tikras Dievas ir tikras žmogus. Bet tos frakcijos, monofizitai, ortodoksai buvo, taip sakant, labai stiprios, kartais monofizitai tapdavo ar imperatoriais, ar, pavyzdžiui, būdavo imperatorienės monofizitės, ir, na, tai buvo irgi, taip sakant, susijęs visom politiniam intrigom, taip toliau, ir vyko didelis toks mūšis. Ir jis atrodo tokia tarpinė pozicija, kuri bandė suvienyti ortodoksinę poziciją ir monofizitišką poziciją, ir jį vadinasi monotelitizmas. Tai monotelitai teigia, kad Kristus turėjo dvi prigimtis, dievišką ir žmogišką, bet turėjo tik vieną valią, dievišką valią, o žmogiškos neturėjo. Ir Maksimus išpažinėjęs, jisai įsivėlė šitą ginčą, tarsi tas, kaip sakiau, va, tą poziciją konsensinę turėjo sutaikyti, kad vat, vis tiek viena valia, o Maksimus išpažinėjęs teigė, kad buvo dvi valios, dieviška ir žmogiška, ir kad jos tarpusė visą laiką sutapo. Ir tiem laikam, ar ne, vat, tas ginčas buvo labai aktualus ir labai, ta prasme, jis... Žmonės labai karštai, tai buvo ir politinis klausimas, ir taip sakant, jėga ties klausimas sprendėsi. Ir dėl to jau link gyvenimo galo, Maksimas išpažinėjęs, na, jis gimė maždaug 560 metais, čia neaišku, nes, kaip sakiau, ta gyvenimo pradžia labai miglota, o numerė jis jau žinoma 662 metais. Ir būtent gyvenimo pabaiga, antra pusė, yra gerokai geriau žinoma, nes jis įsivelia į tos ginčius ir tada tampa, išeina į dienos šviesą, tampa visų tų ginčių, taip sakant, dalyvių ir jau yra daug dokumentų. Tai, vat. Tai kas vis dėlto yra žinoma, ir ne, vat, išnyra tam asmeniui, tai yra žinoma, kad jisai Konstantinopolyje buvo tapęs valdininku, bet paliko savo valdininko karjerą dėl to, kad tapo vienuoliu. Ir iš pradžių Konstantinopolyje viename iš vienuolynų gyveno,
Paskui buvo išrinktas vienuolyno abatu, graikiškas gyvenimo aprašymas sako, kad jisai buvo toks kuklus ir nuolankus, kad vis tiek gyveno kaip vienas iš vienuolių. Ir persams veržiantis į Anatolijos, Mažosios Azijos pusiasalį, ir kur buvo tas vienuolynas Mažosios Azijos pusėje Konstantinopolio, tai persams veržiantis, užkariaujantis žemės, daug graikų bėgo iš ten. Ir tai sutapo su kita aplinkybė, kad Šiaurės Afrikoje buvo toks vienuolis, kuris vėliau tapo Jeruzalės patriarchu, bet tuo metu dar vienuolis, Sofronijus Jeruzalietis, kuris rinko aprink save, taip sakant, žmonės, kurie galėtų dalyvauti tuose ginčiuose dogminėse. Ir jis pakvietė Maksimą išpažinėją į Šiaurės Afriką. Maksimas išpažinėjęs atvyko į Šiaurės Afriką, ten tapo vienu iš vienuolių ir kartu su Sofronijumi Jeruzaliečiu jie gina mokymą, kad Kristus turėjo dvi valias, dievišką ir žmogišką, ir formuluoja tą mokymą. Ir tuo metu ta situacija bažnyčioje, galima sakyti, ir keičiasi. Trys patriarchai, Konstantinopolio, Aleksandrijos ir Antiochijos, tampa monotelitizmo šalininkais. Ir, žodžiu, situacija blogėja ir ieško pritarimo jie Romoje, kur pasikeitus popiežiam atėjo jų pozicija, Maksimo išpažinėjo poziciją pritarintis popiežius. Tai vat, ir jie vyksta į Romą, ir ten matyt vyksta ir kažkokie tai debatai, ir dabar nesigilinsiu tos įvykius Romoje, bet žodžiu, pabaiga buvo tokia, kad popiežius Martynas, kuris pritarė Maksimui išpažinėjui, rengė Laterano vietinės bažnyčios susirinkimą, kuriame pasmerkiamas monotelitizmas ir pritarėma Maksimui išpažinėjui. Ir yra tokia versija, kad Maksimus išpažinėjas pats galėjo parašyti tos susirinkimo nutarimus. Ir po to imperatorius, kuris yra monotelitizmo šalininkas, lieka suimti popiežių Martyną ir Maksimą išpažinėją. Popiežius Martynas dar neįvykus teismui miršta ir, taip sakant, lieka nenuteistas. Maksimas išpažinėjas gabenamas į Konstantinopolį, kur ten iš viso buvo du kartus gabentas, du kartus teistas. Ir jis yra kaltinamas erezija ir valstybės išdavystė. Ir jis pasmerkiamas, pripažįstamas kaltu, jam nupjaunamas liežuvis, nukertama dešinė ranka ir jis išsiunčiamas į šiuolaikinę Gruziją įtremti. Tai vat, ir ten jau 62 metais pakankamai neilgai jisai pasmerktas buvo kokius 4 metus paskutinius gyvenimo, bet kad ir kokie būtų jo gimimo data, panašu, kad buvo jau senatvėj. Ir ten būtent jis miršta savo mirtimi. Ir prie jo vardo prirašytas tas titulas išpažinėjęs, nes būtent kaip vėlesnė bažnyčia ir ne pripažino, jisai mokė teisingo tikėjimo ir už tai nukentėjo. Ir dėl to yra vadinamas išpažinėjų. Ir būtent dabar gal smegenys pavės, galvoju, kada buvo 6. visuotinis susirinkimas, 680-81, man atrodo, metai. 6. visuotinis susirinkimas paskelbė bažnyčios dogmą, kad Kristus turėjo dvi valias, dievišką ir žmogišką, kaip ir dvi prigimtis, dievišką ir žmogišką. Ir Maksimas išpažinėjęs, faktiškai po to susirinkimo, jis pradedamas laikyti šventu ir jo kultas plinta, ar ne, ir jis yra šventasis ir ortodoksų, ir katalikų bažnyčiai, ir anglikonų bažnyčiai, ir nežinau, bent jau Wikipedia sako, kad ir literonų bažnyčiai. Bet aš literonų puslapyje bandžiau ieškoti kalendorių, lik ir nėra ten tos. Bet Wikipedia sako, kad kažkokie literonai lik ir minė, ar ne, jo irgi atmenimą. Tai vat. Na, ir dėl to jis vadinamas yra Maksimų išpažinėjų. Šitą veikalą mistagogiją jis parašė dar iki pilnaverčio išsivystymo šito monotelitinio ginčo, kas kalba apie tai, kad jis du kartus į Romą važiavo, tai iki antro atvažiavimo į Romą, bet žodžiu, dar
pilnai nebuvo tas ginčas įsivystęs ir dar jam ta tema, jo tema dar nėra taip stipriai apmastyta, dėl to čia, kai jis kalba apie valią, šitam veikale tam nėra skiriama daug dėmesio ir yra tam tik, sakykime, pakankamai abstrakčios ar taikios formuluotės. O vėliau, kai įsibėgėja šitas ginčas, tada jis jau suformuluoja savo mokymą tiksliau. Ir taip, ir šitam veikale, kaip aš jau minėjau, iki jo buvo Dionizijos Areopagietis labai įtakingas liturgijos komentatorius, ir čia vat antram puslapyje aš ir padariau tokią diagramą iš literatūrinių šaltinių, kurie yra cituojami arba į kuriuos daroma aliuzija šitam tekste. Ir čia labai aiškiai matyti, kad du dažniausiai cituojami asmenys yra 4 amžiaus šventasis Grigalius Nazianzietis, vienas iš tėvų kapadokiečių, ir pseudo Dionizijos Areopagietis. Beveik daugelis va tokių tiesioginių citatų arba tiesioginių tokių perfrazavimų nebiblinių tekstų šiame tekste yra iš tų dviejų autorių. Ir dar įdomu, ar ne, kad irgi cituojamas Justiniano ediktas apie tikrąjį tikėjimą. Justinianas buvo būtent gynėjas mokymo apie dvi Kristus prigimtis, laikomas ortodoksų bažnyčių šventuoju. Jis buvo imperatorius Bizantijos arba Rytų Romos imperijos, kaip bevadintumėm, ar ne. Tai vat, tai tiek apie kontekstą šito teksto. Ir pradėtumėm skaityti, ar ne, nebent norite kažko dar paklausti iš to, ką aptarėm apie patį kontekstą autorių. Tai tada galime ir pradėti skaityti. O tekstas, kaip matote, yra skirtas ponui Teoharistui ir ar net parašyta važiūrėje nuo nalankaus vienuolio Maksimo. Čia pilnai prieš tekstą esančių apibūdinimo, apie ką tekstas neverčiau, bet čia tiesiog galima sakyti, kaip trumpai pavadinimai skrėlių. Tai vat, patį tekstą galima suskirstyti į kelias dalis, irgi iš kart pasakysiu, kad būtų aišku, kur mes, taip sakant, randamės. Tai tekstas yra, kaip sakiau, šiaip jau liturgijos komentaras, bet jo būtent struktūra pakankamai tokia įdomi. Sakyčiau, galima įskelti 3 dalis, nes lygiai pusė teksto yra visai ne apie liturgiją, kaip mes matysim. Lygiai pusė teksto kalba apie Dievo prigimtį, bažnyčios simboliką ir šventojo rašto simbolika, o tik likusi pusė teksto kalba apie pačią liturgiją. Ir ten antroji daly teksto apibūdinamas apeigos to meto, tada apibūdinama prasmė to apeigų ir paskui jau pabaigoje tokia sintezė įvykdoma. Tai žodžiu, tai dėl to pasakau, kad ar ne, ar tai tikimasi liturgijos komentaro paėmus, kad bus komentuojama liturgija, bet čia pusė teksto, tai tekstas yra apie, sakykime, 40 puslapių, tai 20 puslapių yra visai apie liturgiją nieko nėra. Ir šiandien turbūt ir mes nieko nepaliesim apie liturgiją. Tai vat, ir na taip, ir tada galim nepradėti skaityti tada, kaip įprasta, ne fragmentais. Tai nežinau, gal Andriau, tada pradėkite nuo įvado. Tiesiog iš čia nuo pradžios įvado. Kokiu būdu? Nors ne čia. Nu, galima perskaityti tuos, taip sakant, pavadinimus. Ar ne čia lūšnėsis klaustusi mano įrašyta, maždaug apie ką, kad būtų aišku skaitama, ar ne. Įvadas, veiklo aplinkybės besimanimas ir dabar pradėkite, kokiu būdu, ar ne? Kokiu būdu, kaip sako dieviškoji patarlė, išmintingas žmogus pamokytas tampa išmintingesnis, o teisusis daugiau išmoksta. Tu pats visų garbingiausias į savo pavyzdžių parodėjai, būdamas tuo, apie ką kalba Dievo žodis. Juk kartą nugirdęs, kaip aš greitai ir glaudžiai, kiek tai buvo įmanoma, dėščiau gražius, slepiningus ir aukščiausių lygių pamokančius vieno didžio senolio, išmanančio dieviškus dalykus, komentarus apie šventąją bažnyčią, pastatą skliaustose, ir joje vykstančią eucharistinę liturgiją, tu primiktinai ėmėsi prašyti manęs išdėstyti šios aiškinimus tau raštu. Tu panorai turėti šios raštus tarsi vaistą nuo užmaršties, atramą atminčiai, kuri, kaip sakei, turi savo prigimtinį žudiką, laiką.
Tavo žodžiai tariant, laikas užmaršties dėka gali nepastebimai nuplauti, visiškai sulyginti su žeme, nuostabiausių dalykų atspaudus bei atvaizdus, esančius mūsų atmintyje. Todėl ji, atmintis, reikalauja atnaujinimo priemonės, per kurią puikioje būklėje saugomas žodis sergi nekintamą atminimą, neleidžia jam slopti. Kiek išmintingesnis yra siekis turėti nesunaikinamą, čia turbūt gal, nesunaikinamą išgirstų dalykų liudijimą, o ne tiesiog pasiklausyti, aišku, kiekvienam žmogui, kuris bent kiek rūpinasi kalbos grožiu ir kuriam nesvetimas žodžio artumas. Mhm. Toliau? Taigi gal sustoja. Nežinau, gal jūs iš pradžių į kažką sureaguoti norit ar kažkas neiškaus? Apie žmogų sakos, čia tiesiog paaiškinat, bet čia netgi užmėjai, kaip koks psichologas. Ne, iš tikrųjų jis išaiškina, kokios priemonės reikalingos, kad mes pamirštam. Čia netgi. Toks tarsi pragmatinis tikslas visiškai iškeliamas, kaip atmintinė kažkokia, ne, rašama. Kurios labai reikia. Gerbiam ponui teoharistui. Aišku, čia vat yra vienas toksai, ką galvojau atkreipsiu dėmesį dalykas, kad čia jisai sako aukščiausių lygių pamokančius vieno didžių senolio išmanančius dieviškus dalykus komentarus. Tai iš tikrųjų yra didelis klausimas, kas tas senolis ir kelios ar žinia versijos, tai viena versija, kad tai galėjo būti kažkoks tai vienuolis iš Konstantinopolio vienuolyno, kurisai buvo abatas. Antra versija, kad galėjo būti Sofronijus Rezolietis, apie kurį pasakau. Ir trečia versija, kuri man kažkaip atrodo tikėtiniausia, kad greičiausiai tas senolis yra jo išgalvotas žmogus, tam, kad jisai nepasirodytų išmintingas žmonėm. Dėl to, kad jau Dionizijus Areopagietis, va čia irgi taip parašiau, bet kaip ir neaptarėm visai, taip ir nuplaukė, ar ne, kodėl vadinamas ar nepseudo Dionizijumi Areopagiečiu, nes aišku, kad šventajam rašte yra toks Dionizijus Areopagietis, kuris... Ką? Blogasis jis buvo. Ne, jisai buvo gerasis, jisai atsivertė Areopagiją, kai apaštalas Paulius... Apaštalio Paulius laikų. Ir jis dėliktai ir vyskupo atėnų tapo. Taip, ir tapo atėnų vyskupo. Čia dar apaštalo vaikai. Bet paskui penktame amžyje, ar ne, šeštame amžyje, staiga Aleksandrijos atstovai, taip sakant, įvairiuose ginčuose dogminėse, pradėjo staiga cituoti Dionizijos Areopagiečio veikalus. Ir jie atsakė, kaip apaštalo Pauliaus mokinys Dionizijus Areopagietis rašė ir pradėjo cituoti. Ir graikams tai buvo tokia naujiena, iš kur tie veikalai, lyg ir kažkas abejojo, bet ilgainiui buvo kaip ir patikėta, kad čia turbūt Dionizijos Areopagiečio reikalai. Paskui 19-20 amžiuje vystantis teksto kritikai, vystantis žiniom apie antikos filosofiją, apie patristiką, tuomet atsiranda jau tie nauji metodai ir pradedama abejoti, kad tai parašė pats Dionizijus Areopagietis, pirmo amžiaus atėnų tas vyskupas, ar ne, ir nuo to laiko mokslininkai pradeda tą autorių vadinti pseudo Dionizijum, o pagrindinis įrodymas, be kito ko, tai kad ten akivaizdžiai tas asmuo yra susipažinęs su neoplatoniku pagonių filosofų mokymais ir aiškiai rašo žmogus 5-6 amžiaus, na, greičiausiai 5, o ne 1 amžiaus. Ten, taip sakant, įrodymų yra labai daug. Ir dabar jau nieks, netgi ortodoksai, kurie labai ilgai, ten tarkim 20 amžiaus pradžioje, netgi žinau, ten vienas toksai lenkų patrologas ir vyskupas rašė straipsnį mokslinį, kuriame kaltino modernizmų tos, kurie teigia, kad tai netikras Dionizijus Areopagietis buvo. Bet dabar ir ortodoksų bažnyčiai nebūtų nei vieno akademiško žmogaus, kuris teiktų, kad tai tikras Dionizijus Areopagietis. O kodėl taip atsitiko? Tai netgi Dionizijus Areopagietis, tas, kuris neva rašo tos veikalus, jisai dar dažnai kalba, kad yra jo mokytas Hieratėjas, kuris jam perdavė tą mokymą. Tai akivaizdu, kad buvo
tiesiog toksai asmuo, kuris norėjo būti žinomas, ir dėl to jisai taip sumėtė pėdas, kad jis ir liko nežinomas, ar ne? Nėra absoliučiai jokių kandidatų į šitą poziciją, tiesiog jisai ir lieka mūsų istorijoje anonimiškas pseudo Dionizijus Areopagietis. Ir panašu, kad labai vertindamas jo veikalus, Maksimas išpažinėjęs irgi galėjo pasirinkti tokią taktiką ir iš savo asmeninio kuklumo ir nuolankumo tada irgi išgalvoja senolį, iš kurio jis viską išmoko, kad negalvotų, kad tai jis moko. Ar ne? Tai tada galim toliau, ar ne tiesą pasakius. Tai jūs, Richardai, gal tada pratęskit? Tiesą pasakius, iš pradžių vengiau priimti šį pasiūlymą. Ne todėl, kad nenorėjau, mylėjai, pagal galimybes ir išgales duoti jums tai, ko geidė jūsų širdis, bet todėl, kad nebuvau malonės dalininku. Kuri tokiuose reikaluose veda vertus tuos žmones? Taip pat todėl, kad gerai nevaldau žodžio. Aš auklėtas paprastai, visiškai nepašvęstas į meniškos ir skambinčių džiuginančios kalbos slėpinius. Saldžiu jo garsu, dažnai neturinčiu jokios gilmės, žavisi gana daug žmonių, kurie mėgaujasi kalbomis viso labo jų klausydami. Kalbant dar tiesiau ir sąžiningiau, bijau dar ir todėl, kad savo žodžio skurdumu galėčiau sumenkinti tą aukštąjį mokymą apie dieviškus dalykus, kurį turėjo tas palaimintas vyras. Tačiau įveiktas meilės, kurios galia visą nugali, nutariau įvykdyti jūsų reikalavimą, tardamas sau, kad geriau iš klusnumo kentėti pašaipūnų juoką dėl perdėto pasitikėjimo savimi ir neišmanimo, nei savo atsisakymu priversti mane, ne aš nenoriu jums padėti gerame dalyke. Rūpestį dėl to, kaip turėčiau kalbėti, aš pavedžiau viešpačiui, kuris vienas daro nuostabiai didingus darbus, moko žmogų išminties, atveria nebylių lūpas, kuris pamoko nemokšas, pakelia vargšą iš dulkių, ištraukia elgetą iš šiukšlyno, kaip aš suprantu, iš kūno siekimų ir iš smirdinčio aistrų purvo. Jis pakelia turinti vargdienio dvasę, neturinti ydų, nepripratusi prie jų, arba atvirkščiai valdoma aistrų, pavaldų kūno įstatymui. Todėl vargšo pagal malonę elgetaujančio dorybės ir malonės atžvilgiu. Ačiū. Toliau? Gal kažkaip kas nori ką pasakyti? Ne? Nes iš tikrųjų čia buvo ką tik labai sudėtinga egzegetinė. Labai daug visko. Taip, čia labai daug Čia visko. užtektų porai valandų. Nes jis kalbėjo apie vargšą žmogų išminties knygose, ar ne? O paskui staiga suveda tai su. Tai alegoriškai interpretuoja, tada staiga suveda tai su Evangelijos vargdienio dvasią turinčiu žmogumi, kurį irgi interpretuoja alegoriškai ir tada viskas sujungia į vieną krūvą, ar ne? Nes čia buvo iš Seno Testamento, kad viešpats atveria nebylių lūpas, pakelia vargšą iš dulkių, ištraukia elgetą iš šiukšlyno, ar ne? Ir jis aiškina alegoriškai, aš suprantu iš kūno siekimų ir iš smidlinčio aistrų purvo. Tai yra va, tas šiukšlės, ar ne? Dulkės psalmyno. O paskui jis jau perina prie vardinio dvasios, ar ne, ir čia pateikia du aiškinimus, ar ne, kad viena vertus žmogus neturintis ydų ir nepripratęs prie jų vargdienis, kurį pakelia Dievas, o kita vertus aistrų pavergtas žmogus, pavaldus kūno įstatymui, elgetaujantis dorybės ir malonės atžvilgių, tai yra prašantis dorybės ir malonės. Ir jis irgi toksai vargdienis, jeigu jis elgetauja ir prašo Dievo dorybės, ir Dievas ir jį pakelia. Ne? Tai čia toksai, vat, čia labai tipinis Maksimų išpažinėjų būdas švento rašto skaitymą. Ir kažkada tai, aš taip galima sakyti, buvau netgi užsigavęs, kai vienas žmogus, pakankamai išsilavinęs, bet kažkaip nežinau, ne. Į bažnyčios tėvų palikimą nelabai besigilinantis, viešai sako, nu vat, Maksimas išpažinėjęs, jo švento rašto interpretacijos tai visiškai fantazijos, sako, kad sako. Čia absoliuti, atsiprašau, pertraukiau, čia paskutinis sakinys absoliutus liuteroniškos teologijos esmė. Pavaldus kūno įstatymai, tai viskas aišku, jau čia būtų visiems, ar ne? Pavaldus ir svarbiausia, malonės atžvilgiu.
žvelgimas į malonę. Sakime, kad kiekvienas žmogus iš savęs negali būti absoliučiai geras, nesakime. Taip jis duoda mums suprasti, labai paprastai čia kalba. Duoda suprasti esminį dalyką. Kaip aš suprantu, aš teisingai, neteisingai nežinau, pats pakomentuosiu, bet šiaip aš kaip suprantu, tai kiekvienas esame paskendęs nuodėmėje, nesakykime, tai ir esame pavaldus kūno įstatymui. Nes, tai sakykime, per įstatymą pažįstame ką? Per įstatymą pažįstame, kad esame vargšai, bet tos malonės mes, malonės, kurias gauname, sakykime, iš Dievo, sakykime, nes iš Evangelijos citata eina. Gauname iš Dievo, tai praktiškai gauname čia, tai gauname tą malonę. Tai čia turbūt taip aš suprantu. Taip. Jeigu aš teisingai suprantu, tai sakau, tas paskutinis sakinys, tai jis atperka viską, visą tą tekstą, sakykime, visą tą pastraipą, sakykime, labai puikiai išaiškina. Mano supratimą, jeigu aš teisingai suprantu, aš atskaitau tą tekstą. Taip. Man tai iš čia, žinokai, dar biškelį iškyla toks apsitaisęs auksu. Visas auksinis. Bet sako, aš Elgeta. Bet Elgeta. Žinokai, tu parašėti tuos pristatymus jau gerai. Taip, žinok, irgi susidaro toks, aš galvoju. Bet kaip, bet mes dar su juo susipažinsim, skaitydami toliau. Gal jis tikrai ne auksu. Ir taip, ir jisai taip, čia pastovė toks dvilypumas, jis pasako nepaprastai protingą dalyką, kur sakau, o taip, atsusipina iš karto labai daug gijų, ir dėl to žmogui, kuris tai neįsigilina, tai atrodo kaip iš kur tai kažkokia fantazija, iš kur tai, ir ne, bet jeigu gilinėsi, tai susipina labai daug gijų, ir jisai sako, aš toks paprastas, neišmokytas, ir nieko nežinau. Čia pradeda pasnaiko paprastas, ne, tai yra vėl, tai yra krikščioniškas nuolankumas. Krikščioniškas nuolankumas, krikščioniška išmintis, savęs neišaukštinti, nes tai vis dėlto vis tiek tai aukščiausias Dievas šiuo atveju. Čia jau galima sakyti, kad iš tikrųjų galima iš karto, jeigu taip žmogus jau rašo tekstą apie save, tai iš karto jau mano suvokimu paprastu, sakykime, tekstas iš karto gauna kitą prasmę, kitą vertę. Ne veltui pats kalbėjo apie tą senolę, nes, sakykime, senolio, tai pačio prielaida, kuris, sakykime, trečia buvo, tai labai tikėtina, nes šiaip iš pirmojų lūčių matosi, kad jisai iš tikrųjų nuolankios dvasios žmogus, suvokiantis tą tikrąją Dievo žodžio tiesą, nes, sakykime, teologiškai tai čia stipriau nebūtų. Ne tik žvelgiant į asmenybę, be abejo, jis asmenybę atskleidžia kaip kuklus nuolankios širdies žmogus. O kiek čia galima buvo šitą įžangą išvelgti retorinę prasme, ta prasme, tai, nu, kiek aš kaip įsivaizduoju, vis tiek buvo kažkokios taisyklės, kaip tu rašyti tuos teologinius veikalus ir, ta prasme, tam tikras prisistatymas nuolankaus tarno, kuris svarsto ar kalbėti, ar nekalbėti apie tai, galiausiai, nu, ta prasme, visą šitą ir galima kažkaip žiūrėti taip, nu, tebūnie, teiktum. Čia aišku, kad tu teisingai sakai teksto kritikos požiūriu, ar ne, bet galima lyginti su žanrais, ar ne, ir žiūrėti, bet čia vat, ir yra ta problema, kad mistagogijos žanras, ir ypač taip, kaip jisai rašo, tai griežtai pasakius, jisai dar ir neturi analogo. Yra tas Dionizijos Areopagietis, su kuriuo galim palyginti, kurio jisai kaip ir yra sekėjęs, ir kuris, kaip sakiau, vat, kaip tik ir su juo lygindami mes ir matom, kad Dionizijos Areopagietis pats yra išgalvojęs ir savo pseudonimą, ir savo mokytoją. O anksčiau, nu, galima kažkiek lyginti su Kirilu ir Zaliečiu, bet ten jau yra visai kitoks rašymas. Tai, vat, tai griežtai sakant, čia naujas žanras kūrėsi, ar ne? Ir dėl to, nu, vat, tą klausimą, tai aš ir sakyčiau, kad, kaip sakyt, aš nemanau, kad čia šiuo atveju yra kažkokia literatūrinė konvencija, nes pats žanras kaip ir naujas, jisai formuojasi ir greičiau konvencija yra tai, kad jisai linkia savo neprisimto mokymo. Ar ne? Tai vat, nu, o taip sakau, irgi čia aišku klausimas tikėjimo, netikėjimo, bet graikiškas gyvenimas, nu, ta hagiografija, graikiška, tai jį ir aprašo kaip labai nuolankų žmogų, ir ten sakau, kai jisai tampa abatų vienuolyną, rašo, kad jisai nors ir buvo išrinktas abatų, gyvena kaip vienas iš vienuolių, vienas iš brolių. Tai kaip ir, sakau, tradicija, kaip ir priima tai, kaip nuoširdų kratymasi autoristės ir nuoširdžią ir nuoširdų nuolankumą, ar ne? Taip pat, o šiaip
Juk galėjo, pavyzdžiui, jeigu imant Kirilo Jeruzaličių mistagogiją, tai jį išdėstyta yra pamokslo forma. Yra kaip ir konkretus asmuo, kuris pamokslauja apie Eucharistiją, apie tai. Bet sakau, bet vat šitie jau du autoriai, jie vietoj pamokslo formos renkasi vat, išguldyti raštu ir, na, ir sakau, ir atsiranda va, tokia specifika pakankama, sakykim. Pats tekstas yra pakankamai novatoriškas žanro požiūriu. Šiaip dar viena labai graži mintis čia. Iš tikrųjų, jisai daro vardan ko? Vardan Dievo ir žmonių. Čia labai gražiai parašyta. Tačiau įveiktas meilės, meilės kieno, sakykime, Dievo meilės, o ne gal mūsų, ne, sakykime, meilės, kurios galiu, taip pat uždėjęs sakinius, kurios gale visą nugalę nutarė vykdyti jūsų reikalavimą, ne, sakykime, tai vardan ko, ne dėl to, ne dėl savęs, vėl rodo, ne dėl savęs, bet vardan Dievo ir žmonių. Čia yra toks labai labai svarbus irgi aspektas, irgi parodantis, kad jis nenukreipia visą tai mintis į savo išmintį kažkokią. Tai yra būtent kaip Dievo dovana per tą meilės aspektą, kurį yra gavęs, nes matai Dievo dovana savo perteikė žmonėms, būtent perteikė būtent šito laiško, sakykime, gavėjui. Toks labai svarbus. Čia kiekviena eilutė yra. Nei vieno šiaip sau žodžio neparašyta. Bet irgi labai svarbus dalykas, toksai, žvelgiant į esmę. Gerai, tai tęsim tada, ne? Kadangi šventasis. Kadangi šventasis. Kadangi šventasis Jono apšviestasis Dionizas savo veikale apie bažnyčios hierarchiją jau peržvelgė, kaip tai dera proto didybei simbolius, liečiančius šventosios liturgijos slėpinį. Tai turėkite omenyje, mes savo veikale ten išdėstytų dalykų nekartosime ir nesieksime to pačiu keliu. Juk tam, kuris negali pažinti ir suprasti Dionizijų, būtų neįtikėtinai žilu beveik beprotiškai siekti aptarti tos pačius klausimus arba pristatyti kaip savo paties slėpinius tai, ką Dievo dvasios įkvėpimas atskleidė Dionizijui. Kalbėsime apie tai, ką pagal Dievo valią ir meilę žmonėms jis paliko atrasti kitiems, kad vystytų savo gebėjimus dieviškų dalykų pažinime. Tuomet per tai šviesiausias sakramentų spindulys nuosekliai jų pažįstamas tampa jiems suprantamas ir jie patraukti meilės prisiriša prie jo. Tai daroma tam, kad atėję po Dionizijos neveltėdžiautų šiame gyvenime. Šitaip mes neužsitardami. Tarnaudami sutartą atlygį už darbą vienuolyne, už dvasinį darbą, dvasiniame vienuolyne. Atlygio grįžinančiam dvasinio donaro su dieviška ir karališka atvaizda, kuris senovėje klastingai pagrobė piktasis, kai buvo sulaužytas įsakymas. Čia tau su, ar ne, nereikia, ant dvasinio denario dievišką ir karališką atvaizdą, kurį senovėje klastingai pagrobė piktasis, ar ne? Dievišką ir karališką atvaizdą, taip? Ir karališką atvaizdą, taip. Gražin atvaizdą ant denaro, taip? Čia šiek tiek nusprinto, tai daug, man reikia atėti ir jie. Ant žmogaus Dievo atvaizdas, čia atsklygė, gerai reikia. Taip, taip, čia, taip, sakau, juodraštis čia toksai, dėl to ir nesinčiau elektroninių pavidalų, ar ne, nes dar čia taisyti, taisyti, bet jo. Tai gal norite kažką sureaguoti, kas čia? Pirmiausia, aišku, tema kuklumo tęsė tai, kad jisai sako, kad negali pažinti ir suprasti Dionizijaus, ar ne, jam per sudėtinga, sako jisai, ir dar sako, kad nekartos to, kas parašyta veikale apie bažnyčios hierarchiją. Ir jo. Ir aišku, įdomiai sako, kad Dionizijui specialiai šventoji dvasia ne viską atskleidė, ne, kad žmonės turėtų ką veikti. Paprastai pasakys. Kad atlygį užsidirbtų jo ir tam vienagynė dar buvo. Ir čia su tuo atlygiu, iš tikrųjų, ten pakankamai tas sudėtingas paskutinis sukinys, dėl to čia šiek tiek ir blaškiausi, kaip kokių linksnių ar ne išversti, kaip ką čia tokia mintis, ar ne, kad vėlgi susilieja kelios švento rašto vietas, viena vertus
vynogino darbininkai, kurie ten kas trečią, kas ten kelintą valandą prisijungia ir gauna atlygį. Kita vertus, įvykis su denaru, kur Kristus klausė, ar dera mokėti mokesčius, ir atsako, kieno atvaizdas, sako Ciesarius, kas Ciesarius, Ciesarius, kas Dievo Dievui. Ir, ir čia, ar ne vynogino darbininkai, tai vėl interpretuojama iš karto alegoriškai, kad vynogino darbininkai tai mes, kurie dirba šiame pasaulyje. Kristo žodžiai interpretuojami irgi, kad jeigu moneta turi Dievo atvaizdą, tai žmogus yra, atsiprašau, moneta turi Ciesoriaus atvaizdą, tai žmogus yra Dievo atvaizdas, ir žmogus yra kaip denaras, kuris yra Dievo atvaizdas. Ir tada visą tai sujungama ir sakoma, kad atlygis tai yra ant denaro gražinimas dieviško ir karališko atvaizdo. Kitaip tariant, Ciesoriaus, bet čia atveju Dievo, kuris yra karalius tikrasis, ar ne, atvaizdo gražinimas ant denaro, kurį klastingai pagrobė piktasis. Tai čia ne iki galo iš tikrųjų supratau, ką pagrobė denarą ar atvaizdą. Bet aš pagalvojau, jo, kad dėl to irgi taip ir palikau ambivalentiškai parašęs, lyg ir, kad gali būti ir čia reikėtų, kas, aš nesu filologas, ar ne, mano graikų kalbos žinias yra profaniškos, labai mėgėjiškos, dėl to reikėtų paklausti, kas išmano graikų kalbą, kaip ten kas su kuo dera. Tai lengviau, kad artikeliai ten kartais padeda. Kaip? Taip, taip, artikeliai. O aš ten pasiklystu ten, nes ten būna skirtingi ten dalyviai, artikeliai ir taip toliau. Ir ten tokio, nežinau, jie galvą turėtų. Tai žodžiu, tai taip. Tai čia lyg ir gali būti, ar ne, aš taip ir lyg ir supratau, kad denarą... Ar nepagrobė žmogų, gal ir, bet reikia ant to dinaro gražinti dievišką ir karališką atvaizdą, kad žmogus irgi to atvaizdą netekęs, tas irgi supratau, kad yra tokia prasmė. Tai vat, ir vat, nu ir vėl užbaigiamą pastraipą, ar ne, tokių, vat, sakau, sintezė, vat, labai dažnai taip, ar ne, kad jis interpretuoja šventą raštą, jis staigiai sujungia skirtingas tokias gijas, iš karto jam žinoma daug interpretacijų švento rašto, ir aišku, tai yra tame tarpe ir pasiekmė to, kad jis labai gerai žino bažnyčios tėvų tradiciją. Ir jisai, ar nerašydamas 7 amžiui šitą tekstą, jis labai gerai žino viską, ką iki jo bent jau graikiškai tėvai rašė. Na, jeigu pagal graikų hagiografiją jis buvo graikas, pagal sirų, su kažko, gal su žydiškais priemaišais siras, ar ne? Tai vat. Bet rašė graikiškai. Bet rašė graikiškai, bet tuo metu visi... Vėlėnės. Kitaip nebuvo. Graikas ir žydas. Ten kažkiek arabų. Įmanoma. Bet... Jonas Damaskėčias, man atrodo, ten ta senaja sirų kalba kažką yra parašęs. Dėl Damaskėčio nežinau, aišku, buvo, pavyzdžiui, Izaokas siras, buvo jo... Izaokas siras, dėl tik. Jeigu labiau rytus, bet siriškoji aramėjų kalba rašysi į kultūrą, ji buvo už Bizantijos imperijos ribų. Ir dėl to ten faktiškai jau ten labai savarankiškai ten gyveno ir ten kita kultūrinė aplinka. Pavyzdžiui, šventas Izaokas siras, ten koks čia gaunas 9 amžius jau, kita visai kultūrinė aplinka. Jie, taip sakant, tarp savęs ten vystėsi tą tradiciją atskirai. Ar ne? O imperijoje tai pagrindinė dominanti kalba graikiška ir tie asmenys, kurie buvo tikėjimu ir kitaip susijęs su tą imperiją, pavyzdžiui, tas pats vienas Damaskietis, jie netgi ir buvo vadinami arabų kraštuose, jie buvo vadinami melkitais, nuo semitiško žodžio melkit, kas reiškia karalius, kad atseit Bizantijos imperatoriaus pakalikai. Tokie, tai vat, tai, ir jie visi, ar ne kultūros kalba, buvo graikų kalba. Tai nesvarbu, Jonas Damaskietis buvo siras, bet jis rašė graikiškai, nes tai buvo kultūros kalba. Lygiai taip pat nežinau, kaip ten. Ir lotynų netgi, nežinau, tas pats Platinas irgi, jeigu neklystų, vat pagonio ir ne filosofas, gyveno Romoje, bet jis lotyniškai nerašė, jis rašė graikiškai, jeigu nieko nepainėjo ir ne. Tai vienu žodžiu, nu, buvo taip, inteligentija naudojasi graikų kalba. Mhm. Barbarų dar vadindavo. Vis dar čia sukultūrino. Tai vat. Tai toliau gal tada Rūta, ne? Ai, gerai, tai jūs... Ne, ne, prašau.
Nepažada iš eilės papasakoti visko, ką slėpiningai kontempliavo palaimintas senolis, ar užrašyti jo paties žodžių, kaip jis pats kalbėjo, kaip suprato. Juk jis tam, kad taptų filosofu ir tiesos mokytojų, dorybės, praktikavimo, kantrios išprususios meilės darbams ir tariškųjų dalykų pratybų pagalba išlaisvino save iš materijos ir materialių vaizdinių. Jis tikrai turėjo protą, apšviečiamą dieviškos šviesos ir todėl galėjo regėti tai, kas daugeliui nereikia. Jo žodis buvo tiksliausias įžvalgų vertėjas ir tarsi veidrodis nesutartas jokiamis aistrų dėmėmis. Jis turėjo galę tyrai atspindėti ir perduoti tai, ko kiti negali regėti. Todėl klausytojai galėjo suprasti viską, ką jis sakė, aiškiai suvokti visas įžvalgas, perduodamas žodžio pagalbą. Aš galiu išdėstyti tik tai, ką prisimenu, ką galiu tik miglotai suprasti ir dar migločiau nupasakoti. Bet padarysiu tai pamaldžiai, kviesdamasis į pagalbą Dievo, kuris apšviečia tamsybės malonį. Juk aš manau, kad jūs, gebantis skirti šviesą, turėtumėte suprasti, kad netgi jei man perdavęs šios slėpinius bei jų pamokęs, ir yra vienas kilniausių iš visų žmonių, aš negaliu mąstyti ir kalbėti pranokdamas savo paties galimybės, pranokdamas tai, kas pagal apvaisą man skirta aukštybių malonės. Reikalauti to paties iš nelygių dorybingumo bei žinių atžvilgių, manau, tas pats, kas bandyti įrodyti, kad mėnulis šviečia taip pat stipriai, kaip ir saulė, arba teikti, kad daiktai visiškai nepanašus, gali prievarta būti padaryti vienodais. Tai kvaila ir neįmanoma. Gal irgi kažką norėtumėt pakomentuoti, reaguoti? Na, čia viena tokia pastaba, kuri išnešta išnašas, bet čia matau, kad neįrašiau, tik pasižymėjau, ką reikėtų įrašyti. Apie tai, kad čia, žinia, filosofas žodis, jisai turi kiek kitokią prasme, negu mums šiandien įprasta. Filosofų vadinamas buvo asmuo, kuris gyvena pasišventęs, sakykim, tokiam išminties ieškojimo gyvenimui, ir tame tarpe vat, vienuoliškas gyvenimas, kokį gyveno Maksimas išpažinėjęs, jis tuo laiku, vat, toks žmogus buvo vadinamas filosofu, o gyvenimo būdas filosofišku. Tai yra, filosofija buvo suprantama kaip tam tikra, ne šiaip ten akademinė disciplina, bet kaip tam tikras praktinis gyvenimas. Tam tikrą vat, gyvenimo ir nuostą. Ir sakau, labai dažnai tiesiog vat, netgi filosofas būdavo vienuolio sinonimas. O, ir filosofija buvo tokio skaitinio gyvenimo. Tai čia už tai ir sakoma, ar ne, kad taptų filosofų, šviesos mokytojų, jis turėjo vat, per darybės praktikavimą, meilį darbam. Iš karto norisi būti to senolio draugu, kuris čia gerai su jo būti. Jis regi, ne tik regi dalykus, kuriuos apibūdint žmogiškąją kalbą nėra lengva, bet jis geba tai perduoti. Tiksliausias įžvalgų vertėjas. Ne, visi tai moka. Tai nežinau, ką jis čia sakote, kad jis čia pat save apibūdina, bet jau norisi draugauti su personu. Tikrai. Ir čia vat irgi toksai labai krikščioniškas apibūdinimas to, ką šiais laikais vadina rusų kalba, pavyzdžiui, starėts, graikiškai geranda, ar ne, kad kas yra tas senolis, ar netikras, tai yra asmuo, ar ne, kuris turi tam tikrą tiesioginę Dievo šventosios dvasios patirtį, ir ją tam tikrų būdų, aišku, reikia kaip apvaizdą sudėliotą, ir čia irgi tą apvaizdą minimą, ar ne, tai pagal tą apvaizdą, kiek skirta, ar ne, padeda pažinti Dievą, perduoda tai ir savo tą patirtį, ar ne, asmenim, kurie įsupo. Pirmiausia, vienuolino atveju tai turėtų būti dvasinis mokytojas, kuris veda visus likusius vienuolius. Nebūtinai ir vienuolino abatas, tiesiog gali būti vienas iš vienuolių, ir ne, kuris padeda dvasiškai tobulėti, aukti. Tai vat, tai tokia autentiška, ir ne, va, to tokia, sakykime, charizminio lyderio, senolio
autentiškas apibūdinimas, kaip asmo, kuris pats turi Dievo patirtį, tada kitus žmonės veda link to. Apie Dievo prigimtį. Čia kaip antraštė skliaustos ir kas čia? Na, čia tojas, kad patogiau būtų sekti tekstą, ar ne? Turinys, nu, subjektas, jo. Subjektas, jo. Čia tiesiog, jo, čia tai nėra teksto dalis, ar ne, lūkštinės skliaustose, bet tai tiesiog, kad būtų patogiau sekti, nes jeigu vienas blynas būtų, ar ne, tai tada sunku orientuotis tekste. Nu, jo, kaip rūkai. Mūsų žodžius bei mintis veda Dievas, vienintelis protas to, kas masto ir to, kas pasiekiama mąstymu. Vienintelis žodis to, kuris taria ir to, apie ką tariama. Gyvenančiųjų ir gaivinamųjų gyvybė, esantysis ir tampantysis viskuo dėl visų esančiųjų ir patiriančiųjų tapsmą. Kai tuo tarpu pat savyje jis visko, kas egzistuoja atžvilgiu arba kitaip egzistuoja ir tampa, arba absoliučiai ir niekaip nėra nei esantis, nei tampantis, nes savo prigimtinimi jis nepanašus į nieką iš esinių. Todėl dėl dieviško būtiškumo jį dar galima vadinti nebūtini. Na, čia manau, kad sustoti reikia. Čia gerai. Tai va. Šiek tiek palengvins teksto skaitimą, atrodo, kad pasakysiu, čia pirmi sakiniai kalba apie trejybę. Tik pamandykit suprasti, ar ne, koks sakinys apie ką kalba trejybė, ar ne? Tai Dievas tarė žodis Kristus. Tai, nu, gerai, tai Augustai, pabandyk atsakyti, kur apie ką trejybėj kalbama. Tai sakau, tarė Dievas, ką tarė Dievo žodį, o... Nu, tarkim, tai žodis, ar ne? Žodis tai aišku, jau, kad antras trejybės asmuo, ar ne, yra Kristus. O prieš tai protas. A, protas, Dievas. Dievas, o toliau gyvybė. Bet keist melgiamės. Oi, ne taip, prašiau. Ne, o, u, si. Ai, ne. Ir tada gyvybė. Na, čia jeigu, ar ne, graikiškas irgi šiek tiek pradeda žinoti, kad sugaudyt. Prasmės, ar ne? Tai čia jau netgi svarbu. Protas. Ar ne? Yra... Pirmiausia, galvojame apie protą, ar ne? Aš čia toksai protas... Na, dabar gal ne tiek svarbios konotacijos, bet žodžiu protas. Vienintelis protas to, kas masto ir to, kas pasiekime mąstymu. Tai turim omeny, kad visokio mąstymo pradžia ir pratas, kad tai mąstymas, kuris buvo, kol nieko nebuvo, ir vienintelis tikrasis mąstymas, kuris duoda pagrindą bet kokio mąstymo egzistavimui. Ai, tu savo, štai čia matai, net jau ir savei rašyčiau. Būčiau tas ketvirtas. Įsivaizduok. Mastau, galvoju, taip savo čia tinka ir man. Bet matai, va, o jūs aiškinat, kad čia visai kitaip. O kaip su šventos dvasios buvimu, jau kurio šitą? Nu, dabar, žinoma, kažkaip vis tiek taip damasi, kad... Nu, man, kaip žmogus, tai bandai suvokti, kad čia yra vienas po kito. Dabar, žinoma, kad... Nu, va, jisai visą laiką tekstą pabrėž, kad ne vienas po kito. Nu, tai va, nes... Nu, tiesiog. Kad viskas iš kart. Ir čia dabar jisai vardyje, ar ne, kaip ir tos tie trys asmenys, ar ne, gyvenančiųjų ir gaivinamųjų gyvybę. A, dar apie žodį, ar ne, vienintelis žodis to, kuris tarė, to, apie ką tarėma. Apie ką tarėma, jo. Tai irgi turim omeny, kad pagrindas bet kokio žodžio, bet kokio tarimo egzistavimo. Ir vėlgi, gyvybė irgi, šventoji dvasia, kuri dar yra vadinama šventajame rašte gyvybės davėja, ar ne, arba gaivintoje, tai ji yra pagrindas bet kokios gyvybės. Ir tada jau toliau esantysis ir tampantysis visko dėl visų esančiųjų ir patiriančiųjų tapsmą. Apie ką čia gali būti kalba? Tai apie žmonės. Apie ką? Apie žmonės.
Net ir tie, kurie visi esantie ir patirinti į tapsmą, tai žmonės. Nu, bet Ai. Galima netgi ir kūrinyje prirašyti. Bet, o kas Nu, yra bet... esantysis ir tampantysis? Kažkas čia yra žmogus. Esantysis Dievas, o tampantysis Kristus. Tiesiog tėvas ir Kristus. Šiuo atveju tiesiog Kristus. Tai va, arba visa trybė galima irgi taip suprasti. Kad vienas iš trejybės, Kristus, jisai būdamas esantysis, tai sena, taip graikai versdavo seną testamento Dievo titulą, Mozė atskleista vardą, aš esu, kuris esu. Tai jie versdavo esantysis, ar ne? Tai aš esu, ką? O-on, taip. Tai esantysis, tai yra vat, to, amžinasis Dievas, kuris tampa viskuo dėl visko, kas yra ir patiria tapsmą. Ir iškart pridedama tuo tarpu pats savyje, jis visko, kas egzistuoja atžvilgiu, arba kitaip egzistuoja ir tampa, arba absoliučiai ir nekaip nėra nei esantis, nei tampantis. Nes kalbam apie tai, kad viskas, kas egzistuoja pasaulyje, kūrinyje, ar ne, keičiasi, tampa trūnyje, dūla, transformuojasi iš vienos materijos formos į kitą, žmogaus kūnas ar ne irgi sensta, sakykim, o Dievas jisai negali tai būti vadintas. Ir dėl to iškart pridedama, ar ne, nepaisant to, kad Dievas yra tampantysis visko dėl visų esančiųjų, bet pridedama tuo tarpu pats savyje jis visko, kas egzistuoja atžvilgiu, tai yra visų dalykų, visų žmonių, viso pasaulio atžvilgiu, arba kitaip egzistuoja ir tampa, ne taip kaip pasaulis. Arba absoliučiai niekaip nėra nei esantis, nei tampantis. Tai yra, arba jam netinka šitie žodžiai apibūdinti, nes savo prigimtimi jis nėra panašus į nieką iš esenių. Kitaip tariant, jisai skiriasi nuo bet kokio kūrinio, nuo bet kokios kūrinijos. Ir sako, ir todėl dėl Dievo antbūtiškumo, dėl to, kad jisai nėra panašus į nieką, kas yra pasaulyje, į nieką, kas yra sukurta, jį dar galima vadinti nebūtimi, tome inė. Tai vienu žodžiu, šiaip mintis pati jau pas Dionizio Areopagietį išreikšta, čia jisai teisė tą pačią apofatinę, tai padinamas teologijos tradicijas arba neigiamas, neigiančios. Jisai kalba apie tai, kad jeigu labai paprastai pasakius, ar ne, kėdė, ar ne, stalas, lenta, žmogus, jie yra. Jie yra ir jie keičiasi iš vienos būsenos į kitą ir mes jas visus vadinam esančiais. Tačiau iš visko, kas aplinkui yra, ar ne, ar tai, nu, sakykim, kėdė, ar ne, ji nėra Dievas ir negali būti Dievas, dėl to, kad ji, ar ne, nėra amžina, yra kintanti ir kitaip, ar ne, turi tokios savybės kūrinio, sakykime, ir ji negali būti Dievas, ar ne. Stalas, žmogus, lenta irgi negali būti Dievas. Ir faktiškai, taip analizuodami, ar ne, prieinam išvados, kad niekas iš aplinkui esančių dalykų, arba dalykų, kurios mes vadinam apskritai esančiais, negali būti apibūdinti kaip Dievas. Ir tada, ką daro šitą negatyvios teologijos tradiciją, jis sako, kad Dievą galima vadinti nebūtimi. Kad Dievą, nes jisai nieko nepanašus yra iš to, kas yra. Arba jisai yra kitokio būdu, negu viskas, kas yra. Nes jis yra amžinas. Viskas egzistuoja pagal vieną tvarką, atsiranda, išnyksta, kinta, o Dievas taip neegzistuoja. Ir dėl to apie jį sako, kad jį galima pavadinti neegzistuojančių, va tą prasme. Ir čia iš karto pasitaiso, žinia, Maksimas, kad paaiškintų savo mintį, mes dabar ir paskatysim toliau, žinia. Dera žinoti, jeigu jau mums rūpi žinoti skirtumą tarp Dievo ir kūrinijos, kad teiginys apie antbūtiškumą yra būtiškumo neigimas, o teiginys apie būtiškumą antbūtiškumo neigimas. Abu yra teiginiai apie Dievą. Aš turiu omenyje jo vadinamą būtimi ir nebūtimi. Yra leistini, nei vienas iš jų nėra teisingas griežtąja to žodžio prasme. Toliau dar paskaityti. Abu teiginiai yra teisingi, nes teiginys jis yra pagrįstas tuo, kad jis yra visų esinių priežastis, o jo buvimo neigimas teisingas, nes jis viršė visokią esinių priežastį. Ir atvirkščiai, jeigu abu teiginiai neteisingi, nes neapibūdina pačios tiriamojo esmės, jų prigimties,
Ir atvirkščiai, abu teiginiai neteisingi, nes neapibūdina pačios tyrimojo esmės bei prigimties. Juk su Dievu niekas, kas egzistuoja ar neegzistuoja, nėra susijęs prigimtiniais, priežastiniais ryšiais. Su juo suprantama. Suprantama, negalima palyginti nieko iš to, kas egzistuoja arba apsakoma, o taip pat iš to, kas neegzistuoja ir neapsakoma. Todėl jo būtis yra paprasta, nepažini ir nepasiekama niekam. Ji neapsakoma ir viršyje bet kokį teiginį ar neiginį. Tiek šio klausimų. Dabar perikime prie kitos mūsų apmastymo temos. Tiek šio klausimų. Ir esantysis, ir tas, kurio nėra. Maniau, bet abu teiginiai neteisingi, bet kokių teisingi. Tai čia tai apofagina. Taip. Tai čia, galima paaiškinti skaitumą. Nu, aš gal ir suprantu, bet antgamtiniškas ir antbūtiškas. Dėl to, kad, kaip sakyt, gamta, tai pats antgamtiškas tai yra, taip sakykime, tai naujasnis, jau modernus ar ne terminas, nes yra supratimas apie tam tikrą gamtą, yra gamta ir kultūra, tam tikras supratimas ar ne, o čia šiek tiek masto plačiau, kad būtis ar ne, kaip apskritai viskas, kas egzistuoja, ir antbūtiškas, kaip tai, kas yra anapus visko, kas egzistuoja. Tai čia taip, ar ne, nes gamta yra siauresnė kategorija, jeigu būtis. O aš maniau, kad mes susiję, kad pasaulis susijęs priežastiniais ryšiais su Dievu. O jis čia sako, ne. Nu, jis sako ir taip ir ne, dėl to, kad čia yra tokia antikinė logikos taisyklė, kad pasiekmė vis laik yra panašiai priežastį. Ir jeigu būtų priežasties ar pasiekmės santykis tarp Dievo ir būties, tokio atveju būtis būtų panašiai Dievo, bet jie visiškai skirtingi. Nu, bet jau ir velnės yra susijęs priežastinių ryšių su Dievu, ar ne? Nu ne, čia iš viso. Čia irgi geras, čia jau man aktualu, bet nu gerai. Čia jisai kalba, kad ir taip ir ne. Viena vertus Dievas yra visko priežastis ir jis viską sukūrė, bet kita vertus jisai nieko nepanašus, dėl to jisai gali būti pavadintas ir kaip nepriežastis ar ne. Ir čia, nu aš jau pavartojau, du terminus galima iš karto biškį reptant, neprisiminti, yra du terminai kata, fatinė teologija ir apofatinė teologija. Ir viena yra teigiama, o kita neigiama. Dvi teologijos tradicijos ir apie jas, pavyzdžiui, rašo, vat, čia dažnai cituojamas Grigalius Nazianzietis, kad tam amžiui jis jau rašo apie du tipus teologijos, bet jam labiau patinka, kad ir fatinė teologija teigiama. Ir kuo mes skiriasi, ar ne, teigiama teologija, pirmiausia, remintis apreiškimų, šventuoju raštu, bet ne tik kalba apie tai, kas Dievas yra, kad Dievas yra gėris, Dievas yra visko kūrėjas, visko priežastis, ir taip toliau, taip toliau. O apofatinė teologija kalba, kas jis nėra. Ir čia vat pat yra dekoriausia jos forma, kai Maksimas išpažinėjo savo, kad Dievo galima vadinti nebūtim, dėl to, kad jis nieko nepanašus, kas, apie ką galima pasakyti žodį yra. Ir būtent ir Maksimas, ar ne, tai Grigalius Nazianzietis sako, va, yra taip, bet sako, man labiau patinka teigiama teologija, nes lengviau yra pasakyti trys, negu ne keturi, ne penki, ne šeši, ne septyni, ne aštuoni, ne devyni, ne dešimt, ir taip toliau. O Maksimas, jisai vat, jau po Dionizijos Areopagiečio, kuris jau galima sakyti apofatinės neigiamas teologijos klasikas, jis jau trumpai kalba apie šitas teologijas ir pateikė savo ar ne, supratimą. Ir jis sako, kad griežtąją žodžio prasme, ar ne, čia irgi taip apofatiška pavankamai, jis sako, kad griežtąją prasme yra neteisinga ir ta teologija, ir ta teologija. Bet jau kadangi kažkaip tai reikia kalbėti apie Dievą, tada galima kalbėti taip. Ir tai tame kontekste bus teisinga sakyti, kad Dievas yra gėris, Dievas yra tiesa, Dievas yra visko kūrėjas, visko priežastis. Tam tikram kontekste tai yra teisinga. Lygiai taip pat, kaip ir atvirkščiai neigti, tai tam tikram kontekste tai irgi yra teisinga. Bet griežtai, prasme, būni teisingi, nes griežtai prasme apie žmogiškai, apie Dievą nieko prasmingo pasakyti iš viso nėra įmanoma. Ir dėl to jisai savo, kad nei tas, nei tas, taip sakant, griežtąją prasme būtų yra neteisingi pasakymai. Tai taip.
Ir, o pas Dionysio ir Efigietį yra ten tokie keisti pasažai, ne, kur galėtų priminti ateistą, kur sako, Dievas nėra gėris, Dievas yra daugiau negu gėris, gėris nėra, Dievas nėra tiesa. Dievas yra daugiau negu tiesa. Ir taip toliau, taip toliau. Kol jis prieina iki būties ir sako, Dievo nėra, Dievas yra aukščiau negu bet kokia būtis. Tai va. Tai yra, nu, va, toksai mąstymo būdas, tai va, kurį irgi perima. Sugu, žinai, neištraukti iš konteksto. Svesti, jo, neištraukti iš konteksto. Nes čia ir ne ateizmas, čia yra papatinė teologija. Išėjim kažkontekstą kelis sakinius. Taip, taip. Kad ir šiandien Evangelijos, kur Dievo niekas niekada nėra regėjęs. Taip. Tai aišku, kad jie, bažnyčios tėvai, kurie užsiema šią teologijos formą, jie visi supranta save kaip Evangelijos tradicijos tiesėjus. Ir dėl to pasapaštalą Joną ir Jono laiškuose, ir ne, mes tą ir matom, kad ten rašo, ar ne, pradžioje buvo Dievas, tas žodis buvo pas Dievą, ir rašo apie tai, kaip žodis tapo kūnu, ir tas taiga rašo, Dievo niekada niekas nėra matęs, ir ne. Ir lygiai taip pat ir Jono laiškose, tai jis rašom, mes rašome apie tai, ką patys regėjom, čiupinėjom savo rankomis, lietėme, o paskui ten irgi kalba apie tai, kad neatsimenu kaip tiksliai, bet man atrodo irgi panašiai yra formuluotė, kad niekas niekada nėra matęs. Ir jie, ta prasme, jie save laiko tos tradicijos tiesėjais evangelinės, kad evangelija lygiai taip pat jį rašo ir teigiamai, ir neigiamai. Ir sako, irgi, pavyzdžiui, Senasis testamentas rašo, kad Dievas turi pirštą, Dievas turi ranką, Dievas turi nugarą. Ir tai yra vienoks kalbėjimo būdas. Bet paskui kitose vietose, ir ne, sakoma, kad ten dangus yra jos osto pakojais ten, ir, kad jis yra visur. Ar pakilčiau į dangų, tu ten esi, ar nusileiščiau į šeolą, tu ten esi, ar nuskryščiau į jūros pakraščius ir ten tave rasiu. Ir, ne, tai ta prasme irgi yra jau šventajame rašte, ir, ne, randa tėvai vienokį ir kitokį mąstymo būdą. Turbūt labai geras suvokimas būtų, kaip mes sakome, kad iš Eucharistijos žmogus mato, kas regima, tai mes prieš pat vargiai į širdį. Ir mes tą žvelgimą į širdį sunkiai galime suvokti, sakykime, tai, ne, tą žvelgimą mes galime savo širdį jausti, mes, sakykime, galime save pažinti kažkiek, tai, nes, na, tai, savo nuodėmingumą, savo, nu, įsivaizduojamą gėrį, be abejo, įsivaizduojamą, tik tai sakau, kad tai, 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 tai toliau, tai yra, turbūt, tai yra lengviausiai būtų paaiškinti, tai, aš taip galvoju, mes matome visą tai, ką matome, nes, sakykime, bet iš pat žvelgiai į širdį, o į širdies žvelgimas yra visai kitoks. Jis yra, netoksai, kas regima kirdės. Šiaip lietuvių kalbų jis be galo sulėtingai išreikšti. Bet aš manau, tai toksai paaiškinimas būtų labai geras. Nes, iš tikrųjų, tai, tai jaučiame mes tik tai, ką širdyje jaučiame. To suvokimą mes pažinsime. Ir to, vat, apie ką apkalbėjom, vat, paskutinis sakinys yra, ir ne, apibendrinimas. Jo būtis yra paprasta, nepažini ir nepasiekiama niekam. Ji neapsakoma ir viršyje, bet kokį teiginį ar neiginį. Kitaip tariant, ar ne, tai, ką apaštalas Jonas, kaip Andrius pacitavo, sako, Dievo niekas niekada nėra matęs, ar ne. Ir tai irgi, sakau, vat, Jono Evangeliją skaitant, galima irgi išsikelti su klausimu, kodėl prieš tai buvo pasakyta, kad Dievas tapo kūnu ir gyveno tarp mūsų, o paskui iš karto Dievo niekas nėra, niekada nėra matęs. Ir, ne, ir, ne. Nu, kaip autorius pats vertintų save, jis mums sako, tas senolis puikiai regi nematomus dalykus ir geba juos perteikti žmogiškaisiais žodžiais. Ir paskui jis mums perteikia tuos, bando perteikti tuos sudėtingumus ir mes matom, kaip nelengva tai apčiuopti. Įdomu, kaip autorius, kaip jų, o kaip jūs įvertintumėt šitas jo pastangas? Ar jam pasisekė perteikti tai, ko kas nematoma? Na, man atrodo, iš to, kad po 1400 metų liko, tai kažkas išėjo. Tai gal tada toliau, ar ne? Tai Andriau, jūs tada ir ne? Bažnyčios pastatų dalių interpretacija. Kaip ir kokia prasme šventoji bažnyčia yra Dievo atvaizdas, ikona bei atspaudas. Tiupos ar tiupos, nežinau kaip jis.
Tas palaimintasis senolis sakė, kad šventoji bažnyčia pirmajame žiūros lygmenyje yra Dievo atvaizdas bei paveikslas. Todėl per mėgdžiojimą bei panašumą turi tokius pačius veikimus energiją. Dievas tokius pačius veikimus, ar čia taškas, nes baigės. Dievas, kuris viską sukūrė ir viską pašaukė būti. Būti. Irgi taškas. Tai tiesiog, tada, dievas viską sukūrė ir pašaukė būti. Dievas viską sukūrė ir viską pašaukė būti. Jis savo beribę gale suriša, sujungia ir apriboja viską, kas suvokiama protu ir kas pažįstama jusliams, protingai suvienydamas vieną su kitu ir su savimi pačiu. Čia galim sustoti. Čia toks atipinis, nors susitingai skambantis, mąstymo būdas. Maksimo išpažinėjo, iš karto, taip sakant, jį įvesiu, ten yra skirtingos jo formos, bet yra tam tikras dalykas, griežtai pasakius, ir yra kaip jis reiškis. Ir, sakykime, gali būti, tai, tarkim, vienose vietose labai dažnas reikalas yra logos, tai yra, tas žodis reiškia žodį, bet reiškia ir prasme, tai dažniau prasmė. Kokio nors dalyko, daikto, būtybės, sakykime, kaip, kokia, čia turim omeny, kokią prasmę turi tai, kad tas daiktas egzistuoja. Ir tai yra tropos, tai yra kaip jis egzistuoja. Tai pavyzdžiui, žmogus buvo sukurtas, jo egzistavimo prasmė buvo, kad jisai mylėtų Dievą, gyvotų kaip jo atvaizdas ir panašumas, bet jo buvimo būdas, tropos, nebūtinai sutampa su tuo, kokia yra jo egzistavimo prasmė. Ir lygiai taip pat, pavyzdžiui, yra irgi usija, tai yra esmė dalyko arba prigimtis, ir yra energija. Tai būtų esmė ir veikimas arba reiškimas ir tam tikro dalyko prigimtis. Tai žodžiu, tai visada dabartė ir nemąstymo tam tikra figūra, forma, kad kalba apie patį dalyką ir tai, kaip jis reiškiasi. Ir čia turim omeny, ar ne, tai čia kiek sudėtingoj tokioj su aristotelinė metafizika sumaišyta sakinyje, kur ten sako apie tai, kad bažnyčia pagal mėgdžiamą bei panašumą turi tokius pačius veikimus kaip Dievas, čia gal taip dėtų būti, kuris viską sukūrė ir viską pašaukė būti. Tai, tai turim omeny, kad vat, yra bažnyčia ir yra Dievas. Ir Dievas tam tikrų būdų pasaulyje reiškiasi ir veikia, ir bažnyčia tam tikrų būdų pasaulyje reiškiasi ir veikia. Ir kadangi bažnyčia, kaip jisai sako, yra Dievo atvaizdas, tai kaip Dievo atvaizdas, jį taip pat ir reiškiasi pasaulyje ir taip pat veikia. Čia tokia mintis ir išsakoma, ar ne? O dėl tos žiūros, tai čia yra žodis, mes pat paskutiniai apie dvasingumą paskaitoje ir netarbėjom, yra žodis teorija, kuris lietuvių kalba gali būti verčiamas kaip kontempliacija, žiūra. Dievo žiūra, patikus, jis pažadžiu, jei paraidžiu, versti, jo, tėvo. Dievo žiūra, jo. Ir čia turim omeny, ar ne, vat, kad pirmajam, jeigu dar kitai pasakys, pirmajam Dievo pažinimo lygmenyje. Jo, tai, kad pirmajam lygmenyje. Ar ne, tai bažnyčia, bažnyčia reiškiasi kaip Dievo atvaizdas bei paveikslas. Ir šiaip pakankamai gal į toks keistas pasakymas, ar ne, nes paprastai apie žmogų sakoma, kad atvaizdas ir paveikslas, bet čia sako apie visą bažnyčią, kad Dievo atvaizdas bei paveikslas ir jį pagal panašumą ir mėgdžiojimą aukštesnės būties. Taip pat reiškia pasaulį, kaip sakiau, arba turi tokius pačius veikimus, kaip Dievas, kuris viską sukūrė, viską sukūrė ir pašaukė būti. Ir tada jau kalbam apie Dievą, kad Dievas savo beribę gale viską suriša, sujungia ir apriboja. Viską, kas suvokiama protu ir kas pažįsta jūsliams, protingai suvienindamas vieną su kitu ir su savimi pačiu. Tai čia irgi toks trumpas paaiškinimas ar nekultūrinis, kad yra. Čia dar iki sokratikų, taip sako, antikos filosofijos sena tradicija, Platono dialogo čia tas pats yra, kad yra
suvokiama, kad pasaulis susideda, galima sakyti, iš dviejų dalių, tai yra protui pažįstamas arba dvasinis pasaulis. Tai pavyzdžiui, krikščioniškas toks pavyzdys – angelai, pavyzdžiui, ar ne? Jie yra nematomi ir kūniškom akim negirdimi, ar ne, bet jie tam tikrus, sakykime, vidinių organų, kuris vadinasi protas arba nus, graikiškai, tai yra apčiopiami tą vidinę dvasinę akimį, bet nėra regimi ir nekūno. Ir yra jūsams pažįstamas pasaulis, kurį pažįstams nu, akimis, ausimis ir taip toliau. Ir Maksimui išpažinėjo, aišku, tas pasaulis, dvasinis pasaulis yra daugiau negu angelai. Jam yra, pavyzdžiui, ir tarkim, dalykų esmė arba dalykų prasmė, tarkim, net ir žmogaus gyvenimo prasmė, tai irgi va, dvasinio pasaulio dalis. Kad tai gali būti pažinta, pažįstant dvasinį pasaulį, ar ne? Arba paskiro kokio dalyko prasmė. Tai vat, tai čia kalba apie tai, kad Dievas yra tas, kuris savo beribę gale suriša, sujungia ir apriboja visko, kas suvokiama protu ir kas pažįstama jūslėmis, kitaip tariant, absoliučiai visus egzistuojančius dalykus. Ir angelus, ir regimus dalykus, protingai suvienindamas vienas su kitu ir su savimi pačiu. Tai yra harmonija įveda tarp daiktų ir esenių, tiksliau galima būtų, tikslesnis žodis, tarp visko, kas yra, ir tarp to visko, kas yra, tarp savęs įveda tam tikrą harmoniją, ar ne? Na, tada galim toliau gal skaityti, ar ne? Ir čia, tai gal tada jūs... Būdamas priežastimi, pradu ir tikslu, visus daiktus, kurie pagal prigimtį yra atskiriai vienas nuo kito, jis priverčia vienytis vien ryšio su savimi, kaip ir su pradu gale. Ši jėga vis veda į nesunaikinimą ir nesuliejimą judėjimo ir būties tapatumą, dėl ko nors ir skiriasi esinių prigimtį. Esinių. Esinių prigimtis arba judėjimas, nei vienas iš jų pradžioje nesukilo prieš kitą ir nebandęs atsiskirti nuo kito, bet visa be suveikimo buvo sujungta tarpusavyje vieno nesugriaunamo ryšio dėka, saugoma vien prado ir vienos priežasties. Tas judėjimo ir būties tapatumas, tai kaip sakiau, yra tokia... Nesunaikinama. Kur čia buvo? Nesunaikinama ir nesuliejama tapatumą. Nesunaikinama. Aha. Tai judėjimo ir būties tapatumas, pirmiausiai, tai čia yra tas pats mąstymo būdas, apie kurį ką tik kalbėjau, kad dalyko reiškimas jis atitiktų jo egzistavimo prasme, kad taip tariant, kokia Dievas įdėjo į tą dalyką. Tai čia pirmas iššifravimas, ar ne? O toliau dar klastinga tokia vieta yra čia dėl pradžioje nesukylo prieš kitą, ar ne? Tai ar čia... Kažkoks kontekstas aiškus ar nelabai, šiaip išnaša yra, bet... Tai yra išnaša, kad pradžioje tai iki pirmosios nuodėmės. Taip. Kad irgi čia toksai supratimas, kad nuodėmė pažeidė ne tik žmogaus prigimtį, bet viso pasaulio tvarką. Kad viso pasaulio pakeitė. Dar nuo to, kad buvo tai viso... čia prašo tai, ko nėra, kas buvo iki kritimo? Taip. Ai, supratau, nes aš galvoju, nejaugiu sutikį tokių melų. Nes to nėra, jau seniai susimušė. Nu, aš galvoju, ir jūs tai matė. Ne, bet man tai jis aprašo tą, tai, ko mes neturim. Nes jo... Ar tai todėl priežastimi susiję? Nesgi prieš tai sakė, kad nesusiję priežastimi. Dar aš tai pasirašiau. Viso turėjo kaip ryšį su savo to pradu ir priežastimi su Dievu, ne, iki... Pradžioje, ne, už tai viską buvom, kaip čia taip visą pilnai darnoje harmonijoje, jo, sujungta, bet nesuliejimo, nesulieta, nesumaišyta, reiškia. Čia jūs tiksliai atkreipėte kitą dalyką, kuris, taip sakant, toliau vis labiau reiškiasi, tai pasakėt žodžius nesulieta, nesumaišyta yra žodžiai, kurie yra tipiniai vienam iš visuotinių susirinkimų ir gal žinot, kokiai
dogmai bažnyčios yra paprastai sakoma nesulieta, nesumaišyta. Prigimtis. Taip. Taip. Ketvirtas susirinkimas, Chalkedono 451 metais, ir ten buvo klausimas apie dvi Kristaus prigimtis. Ir kaip sakiau, išsiskyrė pozicijos, ortodoksinė pozicija, kad yra dvi prigimtis, kurios yra viena, bet nesulieta, kaip ten nesumaišyta. Nepasikeitė. Nu taip, yra tai keturi ne, dabar net ir lietuviškai gal sunku bus išversti, bet yra tai keturi ne, ir ten yra nesulieta, nesumaišyta, ir čia irgi yra, jo, yra toks įdomus momentas iš karto, kad kalbėdamas apie pasaulį, apie kosmosą, nu jeigu graikišką terminą naudoti ar ne, apie visą visatą, jos tarpus, egzistuojančių dalykų tarpusavio ryšius įvardyti, Maksimas išpažinėjęs naudoja tokius pačius žodžius, kokius naudoja įvardyti santykiam tarp Kristaus prigimčių, žmogiškos ir dieviškos. Ir tame tarpe, ar ne, bet jeigu taip vaizdingai, ar ne, yra dvi Kristaus prigimtis, dieviška ir žmogiška, ir jos yra viena, bet nesulieta, nesumaišyta ir taip toliau. O čia mes turime Dievą ir pasaulį. Kūrinyje visą, ne? Jo, ir dar turime pasaulyje, sakykime, skirtingus dalykus. Dalykas, esinys tai reiškia tiesiog tai, kas egzistuoja. Ne? Čia toks žodis filosofų vestas dėl to, kad kai sakai daiktas, tai asociuojasi lyg ir su negyvų dalykų, esybė kaip tik kažkoks kaip ir padaras kažkoks. Padaras, tai, o esinys tai neutralesnis žodis, kuris tai, kas egzistuoja. Ne? Ir tada matom, kad Dievas ir žmogus, ar ne, Kristus susijungia nesulietai, nesumaišytai, Dievas ir pasaulis, iki pirmosios nuodėmės irgi tarpusavyje yra suvienyti tokio ryšio, kuris jų nesumaišo, nesulėjo ir panašiai. Ir daiktai tarpusavyje pasaulyje, seniai tarpusavyje pasaulyje, jie irgi yra sujungti tokio ryšio, kuris jų nesulėjo, nesumaišo ir taip toliau. Bet viskas, Maksimui išpažinėjui, yra viena. Viskas yra viena su Dievu, viskas yra viena tarpusavyje, bet nesumaišyta. Ir čia tokia svarbus skirtumas, jeigu lyginti, pavyzdžiui, santykos filosofiją, pavyzdžiui, ten yra toks Platinas, kuris apie vienį daug kalbėjo, kad antikos filosofija buvo suprantama, kad to, daug kas taip suprato, kad tobula pasaulio būklė pirminė buvo, kai viskas buvo vienis, kai absoliučiai viskas buvo tapatų savo. Tai kitaip tariant, ten kalbėti apie atskiras esinius, atskirus, kaip ir neįmanoma. O tai, kad apskritai egzistuoja... Skirtingos prigimties tie esiniai, ne? Taip. Esiniai skiriasi prigimtis arba judėjimas. Ir skirtumas arba kitoniškumas apskritai buvo suvokiama kaip tokia galima sakyti kosminė tragedija. O Maksimo išpažinėjo, vat mąstymė, atsiranda vat toks subtilus mąstymas, kad egzistuoja vienybė ir vienis, kuris tam pačiu savyje nepanaikina skirtingumų. Ir, pavyzdžiui, žmogus susivienė su Dievu, ar ne, čia galų gale prie to viskas eina. Kad žmogus sugrįžęs į Dievą, susivienė su Dievu, jis išlieka atskirą asmenybę. Pilna vertė su savo prigimtimi, su savo kūnu, su savo siela, bet kitaip egzistuojantis, ar ne, negu dabar egzistuoja. Ir šitom būkliai, šitoj vat, pirminiai tavo būkliai, sutampa žmogaus esatis ir jo reiškimas. Taip, tai čia... Jo. Tai va. Bet tai dabar aš galvoju, aš atsiprašau, pasisakysiu. Reiškia, tai man dabar sako, kad Jėzus, kai atėjo, jisai gražino ten tą harmoniją, bet iš tikrųjų jis nieko negražino, nieko šito neturime, to nėra visiškai. Tai va, čia visas šitas kas tekstas... Kas čia per galas, ką jis padarė ant kryžiaus, aš nesuprantu. Tai čia tekstas... Gražino tai, savyje pačiame. Taip, kažką, bet taip. Nieko nėra. Bet bus. Pačiame čia, savyje gražino. Čia dėl to ir, kaip sakiau... Tobulas, nemirtingas. Jo, dėl to ir čia tokia keista teksto struktūra, kaip sakiau, pusė teksto iš viso apie liturgiją nieko nešneka, bet prisiminkim, čia yra liturgijos komentaras. Ir jis sako, kad bažnyčia yra Dievo atvaizdas ir panašumas, ar ne, ir jį reiškiasi taip pat, kaip tai, kas yra atvaizduojama, kaip pirmavaizdis, ar ne. Ir,
Jo, ir iš to galima atspėti, kas bus toliau. Dėl to, kad jeigu Dievas yra tas, kuris viską sujungė, kryžiuje sugražino viską į save, tai reiškia, bažnyčia, kaip Dievo atvaizdas, yra ta vieta, ir netgi įsikalba apie pastatą ir liturgiją, kaip tą laiką ir vietą ir įvykį, kuri viską sugražina į vienybę. Tai vat, ir mes kažkiek tai galime apie tai paskaityti čia, ir ne, va šitą skirėlį pirmą pabaigsim, nes toliau jis ir apibendrins tai. Vat, gal tada. Šis ryšys panaikina ir padengia savimi visus atskirus ryšius, reginus pagal kiekvieno daikto prigimti kiekviename esinyje. Bet jis panaikina ir padengia nesuardydamas, sunaikindamas ar nublokdamas į nebūtį, bet transcenduodamas ir atskleisdamas, kaip visuma atskleidžia dalis, o priežastis visumą, pagal kurią egzistuojantis esiniai, nesudarantis dalis, parodo savo visumą, tarsi saulė savo prigimtinimi pralenkianti žvaigždžių švietėjimą, visuma, būdama pasiekmių priežastimi, apgaubė jų būti. Juk kaip visumos dalis, taip ir pasiekmės egzistuoja ir yra pažįstamos iš priežasties ir turi savo savitas, paslėptas ypatybės, kai nagrinėjamos kartu su priežastimi, pilnai iš jos gauna savo bruožus, nes, kaip sakėme, su jie jungia vienas ryšys. Na, iš karto toliau iki galo. Dievas būdamas viskas visame kame, bet besaiko virždamas viską ir būdamas vieningiausiasis, visada bus regimas tyrųjų dvasinę akimi. Tai įvyks tada, kai protas susitelks į esminių prasmių kontempliaciją. Pasieks patį Dievą, kaip visko atsiradimo ir kismo priežastį, pradą ir tikslą, o taip pat net tiesų visų kūrinių teisumo pagrindą. Čia toliau dar? Žemiau parodysime, kad taip yra ir su šventąja Dievo bažnyčia, nes ji, būdama pirmavaizdžio atvaizdu, mūsų atžvilgiu atlieka veikimą panašų į Dievą. Juk koks didis ir beveik nesuskaičiuojamas skaičius vyrų, moterų ir vaikų, kurie skiriasi vieni nuo kitų išvaizdą, tautybę, kalbą, gyvenimo būdų, amžiumi, dvasinių nusistatymų, meniškumu, papročiais, įpročiais ir įgūdžiais, žiniomis ir socialinio padėtimi, o taip pat likimu, charakteriu ir sielo savybėmis. Bet atsidūrę bažnyčioje, jie atgimsta ir iš naujo yra atstatomi per šventąją dvasę. Jie visiems vienodai dovanoja ir teikia vieną dievišką paveikslą ir vardą. Tai yra vadintis Kristaus vardu, krikščionimis. Ir dar per tikėjimą, vieną ir paprastą, nedalomą ir nenutraukiamą ryšį, jis neleidžia reikštis, net jei jie ir yra, daugybė nesuskaičiuojamų kiekvieno skirtumų. Ji pakilėjo visus į bendrybę, sujungdama savyje. Todėl niekas neatsiskyrė nuo bendrystės, visi suaugo ir susijungė vienas su kitu vienu paprastu ir nutraukiamą malonę bei tikėjimo gale. Pas visus buvo, kaip parašyta, vienos širdies ir vienos sielos. Taigi, visi yra vienas kūnas, susidedantis iš daugybės narių, kurie tikrai verti paties Kristaus, tikrosios mūsų galvos. Nu, dar, kada gal sekantis žmogus perskaito iki galo, ar ne, čia dvi pastraipas ir šitą skirelį pabaigsim. Kaip sako dieviškasis apaštalas, jame nebėra nei vyro, nei moters, nei žydo, nei graiko, neapipjaustyta, nei neapipjaustyta, nei barbaro, nei skita, nei vergo, nei laisvai, bet visa ir visose yra Kristus, kuris vienu paprastumu ir be galo išmintinga savo gailestingumo gale viskas sujungia savyje, tarsi kaip centras savyje sujungia tiesias linijas dėl to, kad jos turi vieną paprastą priežastį ir galį. Jis neleidžia esinių pradams išsibarstyti paprasčiuose, bet sujungia jų į centrinės pastangas, šitai vesdamas pas save visas įvairiausias esinių rūšis, būti gavusias iš jo. Tai tam, kad vienatinė Dievo tvariniai bei kūriniai nebūtų vienas kitam visiškai svetini ir priešiški,
kad nepamestų savo meilės taikingumo ir tapatumo vienas kito atžvilgiu, objekto bei tikslo, kad atsiskyrus nuo Dievo jiems negrėstų savo būti paversti į nebūtį. Tokiu būdu, kaip sakėme, šventoji bažnyčia yra Dievo atvaizdas, nes kaip Dievas į vieną tikinčiosius, net jei jų savybės, gimimo vieta, gyvenimo būdas ir skiriasi, jie per tikėjimą įgyja vienybę bažnyčiai. Prigimtinę nesuliejančią esinių esmės vienybę įgyvendina pas Dievas, kuris, kaip sakėme, sušvelnindamas ir atpažindamas jų skirtumus, pakylėjo jas į vienybę su savimi, priežastimi, pradu ir tikslu. Švendindamas ir apmažindamas jų skirtumus. Mhm. Tai čia tokia, galima sakyti, pagrindinė ar ne programa šito veikalo tolesnė. Čia yra kažkokia tai matematinė metafora, kurios aš nesupratau. Ir reikės, taip sakant, pasikonsultuoti, kas išmano to meto matematiką, nes ten kažkaip tai kalba, ar ne, kad centras savyje sujungia tiesias linijas, jos turi vieną paprastą priežastį ir galią. Tai kaip ir, kad kažkokia analogija čia yra matematinė, aišku, bet nelabai aš žinau apie kokias matematinės sąvokas ir, taip sakant, kokį matematinį mokymą, kažkokia geometrinė ir ne analogija paimta, bet nelabai man pačiam buvo aišku, gal galima būtų ir aiškiau čia išversti tą vietą, bet jo. O kaip paaiškintum taikingumo ir tapatumo vienas kito atžvilgių objektų bei tikslo? Aš negalvoju čia objekto, bet ne subjekto, pavyzdžiui. Nu, čia kalba ne apie tai, kad ne apie subjekto, objekto perskirą, bet kalba, čia sudėtinga ir nebuvo parinkti žodį, kalba apie tam tikrą dalyką, nors objektas tinka. Kuris įdėl tikslink? Link ko, ar ne, nukreiptumas. Nes iš tikrųjų objektum lotiniškai reiškia išmestas priešais, kažkas priešais. Bet taip, tai čia, kad objektas tai būtų tai, kas yra priešais. Tai link ko gali būti nukreipti. Objekto tikslas, ne, Ne, objekto bei tikslo. Objektas ir tikslas. Meilės taikingumo ir tapatumo vienas kito atžvilgiu objektas bei tikslas. Ai, čia žodžiu, jie kaip paraleliai eina. Taip, taip. Aš ir iš pradžių irgi nesupratau, aš iškai nebandau, kad atrodo iškai. Ar angliškai būtų aiškiau? Object and target. Tai vat. Nu tai šiam kartui teksto kiek būtų. Tai vat, ar norėtumėt kitą kartą toliau skaityti? Kas nori per trūją. Gerai. Tada ir liksim su šito teksto. Kaip sakiau, man bus naudinga. Kad šiandien tai apsiribuosim pirmų artinį, kaip jis sakė. Neveikia įžanga ir pirmą skirelį. Pirmame lygmenyje, kaip mane matė, kad sakėtų pirmasis artinys. Tik, o antram jau ką paaiškins, kad visai ne Dievo atvaizdas ir ne. Anaiptom, bažnyčiai yra. Tai gerai, tada kviečiu pasimelsti maldą Tėve mūsų.